Šiandien 7 Kauno dienose. Gal jie žuvies daugiau propagavo, bet tiek, kad pasirinkimas jau buvo toks kotletinis. Sodo konstrukcija yra kvadratai horizontaliai, o vertikaliai piramidės. Tai būna dažnai tas požiūris toksai su šypsenėlė, kad čia grybą auginė. Kaunas, Šančiai, restoranas Kastytis ir išsaugotas unikalus interjeras. Tai gal einam apsižiūrėti šiek tiek, ką aš jau jūs nuspręsit, ar filmuoti, ar nefilmuoti. Bet tik tai neišsigaskite, gerai? Mus pasitinka vienas iš šio pastato savininkų, kaunietis Aurijus Mažonas. Kastytyje šiandien tylu. O prieš 50 metų čia visa to žodžio prasme virė veiksmas. Na va, čia tokį leidinuką turim 78 metų Kauno miesto kavinės ir restoranai. Dauguma yra arba interjerai pakeisti, arba visiškai sunaikinti, arba net ir pastatai nugriauti. Va, o Kastyčio paveiksliukas, va štai čia toks. Restorano virtuvėje buvo ruošiamas maistas kone pusiai Kauno kavinių. Kastytis, Eglė, geležinkelio stoties restoranas, vagonas restoranas, bufetai, taip, apinėlis, šnekutis, iš viso 54 objektai. Tuo metu sovietmečiu buvo tokia, kaip sakant, patekti nelabai paprasta Kastytį. Kaip žinote, čia Juozapavičiaus prospekte buvo sovietinės kareivinės, desantų pulkas. Va, tai dažnai čia ateidavo ir sovietiniai karininkai ir taip toliau. Vakarais, tai čia šansų jaunam žmogui patekti, no, nežinau, bet kažkaip tai nepamenu, kad ir būtų galima. Kai byloja išlikusi restorano iškaba, Kastytis dirbo nuo 12 dienos iki 12 nakties. Kastytyje pirmą kartą lankosi restorano ekspertas, aplankęs didžiąją dalį šalies maitinimo įstaigų, istorikas Jonas Palys. Turime ir mes tokį, ir jūs turite. O iš kur jūs gavote šitą leidinuką? Aš daug apie Kauno valgyklas ir restoranus turiu. Rimtai? Ten dar yra daugiau jūsų akių, tai vienintelėme, kuriame šitame apie jūs parašyti. Tai čia pagrindinė restorano salė. Ji tokio suprojektuota puslankiu, šiek tiek gal primenanti laivo ir jachtos ar panašiai elementus. Baras su tipiniais apvaliais langais ir veidrodžiais. Kitam gale yra banketinė salė. Čia, kaip sakant, grodavo muzikantai. Lankytojai sėdėdavo boksuose. Čia yra šešiviečiai boksai, stalai keturviečiai, palangėje va dviviečiai. Pagrindinė estrada čia buvo šokių ertmė, už sienos tenais virtuvė ir visi ten padavėjai taip toliau. Matau, kad išlikęs logotipas Vėtrungė, originalus. Čia turbūt į virtuvę, ne, patekome? Taip, čia į virtuvę. Čia kartais jaunimas sugalvojo daryti kaip antro salę, tai jie, taip sakant, pasidekoravo savo... Bet irgi iš tų esamų daiktų stalai visi likę. Aš kadangi pakankamai nusimanau apie tą virtuvės įrangą, tai sakyčiau, kad ta sovietinė palikimas inžinierinės jis yra menkavertis. Mes visą laiką juokiamės, kai jungia seną kažkokią krosnį, tai visam kvartale prigestas šviesos. Ta virtuvė vis tiek buvo iš principo tarybiniais laikais panašinės. Visos tos moteris, kurios dirbo virtuvėje, jos mokinosi iš tų pačių vadovėlių, tose pačiose profesinėse mokyklose. Turėdavo savo firminį kokį nors kepsnį ar dar kažką, tai kadangi Kastytis kažkiek su jūra, pajūriu, su tinklais susiję, gal jie žuvies daugiau propagavo, nors šiaip tarybiniais laikais ta žuvis buvo propaguojama, kadangi pigesnė, bet tiek pasirinkimas jau buvo toks kotletinis. Nu va, kas tikrai archaiška iš sovietikos likę. Tešlos maišymo katilas.
Ai, nu tai vat, yra likę vat, šis veitas. Vat šitokio vat, pečiai vat, kepimo. Čia rūkykla turbūt. Rankinė tarka. Tos senovinės įrangos galima rasti sendaikčių turgeliuose. Ypač puodus, kokius ten, tarkim, aliuminiai puodai dabar jau niekas nebegamina. Jisai puodus su tokiais užrašymais dažais, kad atskirtų, kad čia tokios grupės ten maistas. Vienas variantas iš nugaros piršto, su pirštu prilaikai, kad nekiltų arba atviršiai, kad labiau nusileistų su stiklės. Pusė nugarinė pusė yra rankinėlė, kuri sureguliuoja tą, sakykime, rodiklę, nulina. Tai ją tu gali sureguliuoti kaip nori ten. Patemti vieną ar kitą pusę, priklauso nuo to, kam sveri. Ar partijos šului, ar žmogui iš gatvės. Va. Barmenas gali kiaurai praeiti ar ne? Čia uždara, ne pas jį. Jo, uždara. Čia buvo kambariukai tokie, tai čia buvo visokie buhalteriai, ekonominiai skyriai, bet ir užrašytas dar plano ekonominis skyrius. Čia darbuotojų visos asmens kortelės sudėtos, aišku, senas kavos aparatas. Kauno restoranų valgyklų trestas buvo padaręs tokį ženkliuką metrdotelis, durininko. Tai jau čia jau pats turtingiausias turbūt darbuotojas buvo iš visos įstaigos, nes jisai spręsdavo, ką kurį leisti. Tai tik tiek, kad vėl pažiūrėjau, buvo skirtinga ta taksa. Ten kokiam restorane Laisvės alėjoj ir 5 rublius gal reikėdavo duoti, kokiam kitam restorane pigesniam 2-3 rublius reikėdavo duoti tam durininkui, kad įleistų, kad pasodintų į geresnę vietą. Architektas Juozas Vrubliauskas sukūrė marinistinį stilių. Restoranas Šančiuose veikia iki 2000-ųjų. Šiandien šią erdvę randa vietiniai senjorai. Negali sakyti, kad čia kažkas labai ten ypatingai aukšto lygio, bet tiesiog jisai archaiškas ir atspindi tą laikotarpį ir labai fainai, kad išliko ir jeigu žmonės atgaivins, tai nu, labai puikus dalykas. Jo labiau, kad Šančiai šiuo metu jau nebėra toks, sakykime, jau kaip buvo proletarinis, prastas rajonas Šančiai. Tvarkosi kyla, kažkiek atsiranda naujų traukos centrų čionais. Tai man atrodo, čia labai puikia vieta. Nu, man čia didelis malonumas, kad nu, tokį, nežinau, grinuolį užsikonservavusi apčiupinėti toks, koks jisai buvo pastatytas ir koks yra išlikęs. Nes tokių vietų Kaune yra ant vienos rankos pirštų galima suskaičiuoti, kas išliko. Aštuntajame dešimtmetyje Kastytyje pradėjo groti tuo metu garsios Kauno bigbyto grupės Raganiai nariai – Natanas Gitkinas mušamieji ir jo brolis Jakovas gitara. Grupės vadovas ir klavišiniai Romas Čekatauskas, solistė Saulė Grajauskienė, Algis Igaris saksofonas, Leonas Vareksas bosas. Šiuo metu dalis grupės gyvena Izraelyje ir kartais pagroja. ...1976 metais Perlas Santana išleido kompoziciją Europą, kuri tapo be galo populiari visame pasaulyje. Ir mes ją vienu pirmųjų pradėjome tais pačiais metais groti Kastytyje. Tai buvo vienas iš mėgstamiausių lietų šokių restorane. Kai po 1972 metų Kalankutos įvykių valdžia mus roko grupė Raganiai, švelniai kalbant, demontavo, teko eiti dirbti į restoraną. 1976 metų vasarą Kastyčiui nuleido parėdimą iš aukščiau ir pavaišinti pietumis didelę delegaciją iš Kubos. Tik išlipę iš autobuso ir išgirdę mus grojant jau patiniame vestibiulėje, jie pradėjo labai gracingai, lankščiai šokti ir linguoti, jog net nepastebėjo, kad mūsų dainuojami tekstai su anglų kalba turėjo tokį patį ryšį, kaip ir višta su telefonu. Kažkada Kaune, Vilijampolėje veikia restoranas Jūratė, o šiandien Šančiuose belikęs tik Kastytis. Įdomu, kokia jo ateitis. Pastoviausi mūsų klientai tai yra senjorai, kurie daro popietės sekmadienės. Va štai jų instrumentai, būgnai likę, dar kiti padėti. Ir jie čia keliom valandom susirinka sekmadienį truputėlį pabūti.
iš lūpų į lūpas, vieni per kitus, seni darbuotojai, seni muzikantai, perduoda šitą informaciją vieni kitiems ir vat, kartais pas mus užklysta labai įdomios publikos.